Tai taip, kaip ir klausimas, labai skaudus pralaimėjimas. Pralošėm namie. Didžiulių skirtumų iš tikrųjų nėra pasiteisinimų. Nėra ko teisintis, pralaimėjom. Ir tiek, nu. Kaip galvojate, kuo Latvija šiandien buvo pranašesnės ir kur labiausiai tobulėti turi mūsų merginos? Tai mes tai tobulėti visur turime, ta prasme, kad mums matosi akivaizdžiai, kaip ir prieš tai sakiau, kad trūksta tarptautinių rungtynių patirties labai, mes išeinam, pamatom kitos valstybės komandą ir mes jau išeinam į aikštelę pralaimėję, tai čia mūsų mentalas, nežinau, mums keisti reikia absoliučiai požiūrį. Bet aš nežinau, kaip pasibelsti merginų galvas, kad ir tai bandom, ir stengiamės, atrodo, ir taip toliau, bet aišku, reikia ir sau tada prisimti atsakomybę, reiškia, nemokam prieiti prie žaidėjų ir to pasiekoje Latvijos įmušė greitą pirmą įvartį, antrą įmušė ir nuėjo su ta banga, kaip sakoma. O mes taip ir nesugebėjom atsitiesti, nei parodyti kažko, nei nieko. Tiesiog sutriuškino mūsų namuose ir tiek. Jau pirmame kelinėje po kelių prarastų įvarčių stebint susidarė vaizdas, kad merginos greitai nuleido galvas. Kokia jūsų nuomonė šiuo klausimu? Tai kaip ir sakau, tai yra charakterio savybės. Nemokam perlipti per save. Saulė truputėlį užvietė, jau prieš rungtynes mačiau, kad ir bandėm, sakau, dar kartą ir šnekėtis ir vienaip ir kitaip. Ir buvo rungtynių planas paruoštas, bet mes nuo pat pirmos minutės nesilaikom žaidybinės nei drausmės, nei susitarimų. Tai yra iš tikrųjų labai gaila dėl šito dalyko. Tai kaip ir sakau, čia mes treneriai, reiškia, kažkur kažką ne taip darom. Antrame kelinėje net dvi standartinės padėtis baigėsi identiškas varžovių įvarčiais galva. Kaip aiškinti tokius praleistus įvarčius? Nu, tai nesilaikymas žaidimo drausmės, jeigu žmonės yra sustatyti. Ir sustatyti, kad mes prie standartų giname zoną, o jos valiauja, pradeda asmeniškai gintis, nėra žmonių toj vietoj, sakykime, iš vidurio du įvarčiai, be jokio pasipriešinimo, kur turi būti mūsų žaidėjos, ten jų nėra. Tai, nu, to viskas ir pasakyt. Kita dvikova laukia su Estija. Kaip stengsitės pakelti merginų moralę prieš tas rungtynės? Nu, tai. Aš ir rūbiniai pasakiau merginam, kad ačiū už šitas rungtynės padėkau, bet mūsų laukia, mum turnyras dar nesibaigė. Ir, kaip sakoma, tas stiprus tas, kuris moka atsikelti, tai vat mes ir pasižiūrėsim, ar mes galim atsikelti, ar mes ir toliau rysimės žemyn.